Ar gerai? Gerai! Sveiki, mėlyjeji. Su jumis Žiburo žinios. Ir kiekvieną penktadienį mes su jumis rodyti jums aktualiausias mūsų gimnazijos naujienas. Šią savaitę klausimėdės pateikė keletą tokius 3 įdomius klausimus ir sulaukėme pakankamai įdomių atsakymų. Taip, kad dabar pažiūrėkime klausimėlį. Toksai daiktas, kur būna kombaino priekį. Kombaino dalis. Koks nors džiovintuvas. Batas. Batų firma. Prietaisus prie kombaino, kaip jauna javus. Tu kardanas, tai varo ratus. Čia, tipo, laiky kardaną, tai ten, tipo, pusiausvyrą yra. Nežinau, kažkas tokio. Kardanas, čia su motociklais, su mašinom kažkas gal susiję, kažkas labai girdėtas. Kardas gal kažkas. Paukštis. Tas, kur stogą laiko kardanas. Čia valtim kažkas. Nuvaltim kažkam skirta. Ojimų su žuvim kažkas. Tai kam jinai reikalinga? Ta plūdė, žinau, kad kažkas ten, kad pagautų žuvis gal. Tai žvejojant reikalinga. O kam jinai reikalinga? Kad žuvis nepaskęs. Matyti, kaip kimba žuvis. Kad matytume, kada užkibo žuvis. Kilbukus gaudyti. Kad pamatytum, kai užkim, žvejoti. O konkrečiai kam? Tai pamatyti, kada užkibu. Kas yra kederis? Kederis čia mano pusryčiai. O kas yra kardanas? Kardanas tai jo pusryčiai. O kam reikalinga plūdė? Tau. Šią savaitę mūsų gimnazistai varžėsi tiek krepšinio aikštelėje, tiek futbolo aikštelėje. Tad pažiūrėkime. Kaip sekėsi krepšinio aikštelėje, o futbolo rezultatą pasakysiu dabar. 3-1 Jėzų naudai. Sveiki visi Žiburio sporto pasaulyje. Šį antradienį vyko draugiškos varžybos tarp 3., 4. ir 1., 2. klasių. O plačiau apie jas papasakos mums mokytojas Blekaitis. Kokia proga žaidžia šie nuostabų žaidėjai? Proga labai žymi, vyksta pasiruošimas tolimesniems startam. Pasiruošimo ciklas dabar vadinkim jį. O kokios artimiausios varžybos mūsų laukia? Šitos komandos dabar tarpusavį lošia iki 2 pergalių. Kitą savaitę vienoje arenoje dar ir dar kitoje arenoje. Išbandysim visas Prienų arenas geriausias ir startuosim sėkmingai. Ačiū. Kaip sekasi ir kaip galite pakomentuoti savo komandos žaidimą? Komanda žaidžia blankiai, iš tikrųjų, gal manau po 2 kėlinių susitvarkysim ir atsigausim, iš tikrųjų, gynyba prasta. Tai gynyba prasta, tai turbūt jūsų oponentai rodo turbūt gerą puolimą? Galima sakyti visai, kad taip, nes per rankas pataikau visiškai, meta kiaurai, tiksliau. O ar tikitės laimėti lengvai prieš juos? Atėjom žaisti tik dėl pergalės, o dėl laimėjimo pažiūrėsim, kaip antrą pusę susiklostys ir bus viskas aišku. Ačiū. Jis kažkoks keistas. Iškrypęsis. Jau suka? Vengite vieni kitus, juk tai daryti šitaip lengva. Kaip ir tradiciškai kiekvieną savaitę, Saulytė Marius ir jau sveikinimai. Pažiūrėkime. Sveiki, Saulytė, su jumis ir vėl Saulytė Marius. Kaip ir visada, savo laidelę pradėsiu šiokiamis tokiamis eilėmis. Gimtadieniai ir jubiliejai svaigus, tegu išpuoš tamsius kelius žiedais. Te laimės kelias niekad nesibaigia, te bus širdį jaunystė amžinai. Šiomis eilėmis noriu pasveikinti Justiną Kleizaitę ir Daumantę Gerutę su jau 18 gimtadieniais. Linkiu meilės, laimės, sveikatos ir viso ko geriausio. Taip pat noriu perduoti linkėjimus Mariui Malinauskui, nes jis kasdien yra labai fainas.
Dabar svarbu. Jas girdžiu. Šiandien tavo diena ir mes norim, kad jinai būtų pati įsimylimiausia tau. Mums tu esi labai svarbi ir mes norim, kad šita diena taip pat būtų tau labai svarbi. Mes labai nuoširdžiai tave sveikinam su gimtadieniu. Žiūrėk, nepasikelk, kai 18 dabar. Diena, su gimimo diena, su gimimo diena. Taigi, ačiū, kad žiūrėjote. Su jumis buvo Saulytė Marius. Sveikinkit ir būkite pasveikinti. Noriu padėkoti Iš naujo! Antras dublis. Žiburio žinių komanda nori tarti. Nuoširdžiausia ačiū mielai mūsų mokyklos administracijai už mūsų naująjį blue screeną. Tad dabar kiaurai mūsų nebepermatysite. Nepasakiau. Komercinis pasiūlymas. Populiariausia mokyklos mergina Evelina Paužaitė. Visų vyrų svajoniai. Ieškau vaikino. Kas nori, kreipkitės pas mane. Duosiu numeriuką. Gerai. Ir su jumis buvo Žiburio žinios. Gero savaitgalio. Te. Sayonara. Rašau, mergai. Parištas kaip šuo. Koks tu glušas. Jau aš geriau lempą palaikyčiau. Jisai sugeba vienu metu ir filmuoti, ir laikyti. Tu net laikyti nesugeba. Arūnas kotletų paselė. Ne, Arūnas menininkas. Tas kažką lankęs. Tas tai kažką lankęs. Kas čia yra? Čia apspjauta? Jo. Jau.